Skvatoju naujai, kartoju, et nieko naujo. Viskas girdėta, vaiko gimimas, meilė, mirtis, išdavystė ir melas, vienatvė, sukilėliai kraujas. Niekai visa tai per aiški, per lengvajo mintis. Ir puikavos madingi, nauji po blizgių viršelių. Nesuprato jų žmonės, tad reikėdavo aiškint, kad šarangė varangė ne šuo po kaimiečio stalų, bet didį subtilybė performanso stiliumi vaikšto. Po blizgių viršelių iš lapo į lapą į nieką, į didelį nieką. Bet tylėjo ekspertai, žinovai, juk baisu pasakyti, kad įžvelgia šliaužiantį slieką per kopūstų lysves, o jose tuščios galvos naujovių. Ir staiga nelauktai iš senų nuskaitytų viršelių, pasirėmęs liepinę lazdą, išdrįso prabilti senolis apie meilę gyvenimui, vaiko gimimą, tą žemę, kurioje jis užaugo, išvyko ir iš ilgesio grįžo namolio. Tarsi malda gyvenimo jausmą bylojo eilėraštis senas, jo liepsnota ugnim, o madingų eilių tik dūmelis ruseno.